sveiki, tai mūsų stebė labai daug pamokų apie strategiją, apie visokius įvairius spotus, hand history, review, light play, bet nedaug yra apie psichologiją ir apie kaip tvarkytis, kai, sakė, svingų išpuola arba šiaip, kai ten kelias dienas ar net savaitės neina ir chipy vip pakelti ir atrodo visą laiką oponentų turi geriau, tai kaip tiesiog išlikti tokiu profesionalu ir toliau stengti žaisti. Manau, šitie video pagelbės visiems ir bus jie keli, ne vienas, kokie 5-6, trumpi po pusę valandos, kad neatsibostų ir kad paskui apgalvotumėt, ką išgirdot. Tai šitie video yra išversti į lietuvių kalbą iš vieno geriausių ir žymiausių pokerio psichologų, tai amerikiečio Elliot'o Rowe, kuris dirbo su tokiais profesionalais kaip Fedor Holtzas, Brianas Rastas, tas pats Fedor Holtzas praeitą vasarą, kai turėjo finalinį stalą 500K Super High Roller Bowl Las Vegas'e, atsiskraidino tą patį psichologą Elliot'ą, kad jam padėtų prieš svarbią fazę turnyro. Tai manau, visa šita informacija yra tikrai credible ir verta išgirsti. Tai pirmas dalykas, kad kiekvienas, kuris žaidžiam daugiau negu ten 20, 30, 40 valandų, tai turim žiūrėti poker kaip profesiją. Nes patys sėkmingiausi bei didžiausi pelną darantys žaidėjai į tą pokerį žiūri kaip profesiją. Ir mes ir taip pat turim žiūrėti kaip į profesiją, kaip lyg profesionalų sportininkai, nes pavyzdžiui, jeigu sportininkas nestreniruotų, ar jisai būtų geresnis už savo oponentus. Tai mes taip pat turim ir dirbti ties savo visais aspektais žaidimo, ne tik tai strateginiais, bet ir psichologiniais. Ir žiūrėti pokerį ne kaip lengvą pinigų šaltinį, bet kaip į darbą, kuris suteikia mums tiesiog daugiau laisvės ir galim uždirbti daugiau pinigų. Bet viskas priklauso nuo manęs. Nu, tai yra nuo jūsų. Tai pačių geriausių elitinių žaidėjų bruožai ir įpročiai, aišku, yra svarbu sveikata, sportas, dėta, kiekvienas iš jų kiekvieną dieną praktiškai bėgioja, žiūri savo maitinimą. Kitas svarbus dalykas, kas Lietuvoje gal nėra dar taip populiaru, bet šiaip pasaulyje ir visų sričių specialistai užsiima meditacijo arba jogą. Labai daug laikos yra skiriamas studijuojant žaidimą, bet prie šito reiktų nepamiršti, kad kartais atrodo studijuoti lengviau negu žaisti ir tiesiog mokinys per daug laiko skiria studijavimui ir ne žaidimui, nes atrodo baisu žaisti, kai tave labai tenais daužo, kai tau nesiseka, geriau žinai studijuosi ir atrodys, kad taip viskas bus gerai, bet tu pinigų neuždirbsi visą laiką studijuodamas. Ir kitas aspektas, kad kiekvienas iš tų žaidėjų, geriausių pasaulio žaidėjų, tiesiog jaučia pagarbą pokerį, myli jį, supranta jo tas trūkumus, jo variacijas ir panašiai. Ir reikia suprasti, kad tai nėra lengvi pinigai, ypatingai, jeigu nori ten uždirbti, žinai, tikrai daug daugiau negu Lietuvoje uždirba teisininkai ar verslininkai, netgi kai kurie. Ir tu turi suprasti, kad bus momentų, bus savaičių, mėnesių, kai variacija tiesiog nepaleis, bet dėl to pokeris ir skiriasi nuo šachmatų, kuria po šachmatai yra pilnos informacijos žaidimas, pokeris ne, ir vien dėl variacijos mes iš pokerio galim uždirbti pinigus, tai mes kaip ir turim būti dėkingi tai variacijai, nes šachmatas, jeigu tu esi geresnis žaidėjas, tu dažniausiai ir laimėsi. Pokerė vis dėlto taip ne visą laik būna ir tu gali daug geresnis būti, bet tiesiog tu pralaiminėsi, vien dėl to, kad yra variacija. Pagrindinės klaidos, kurios neleidžia jums pasiekti viršūnės, tai dienotvarkės nebuvimas. Dienotvarkė yra labai svarbu, nors atrodo, kad čia, žinai, mes turim daug laisvės ir galim daryti, ką norim. Bet iš tikrųjų reiktų susidėlioti, kada mes žaidžiam, atsirinkti tam tikras valandas, pavyzdžiui, kaip Vinamaxe, kaip visi žinom, nuo 50 eurų, kad ir 25 eurų, naktinis fieldas, kaip ir pakerstartas, yra tiesiog nepalyginamai silpnesnis su dieno, su dieniniu fieldu. Taip pat visokie trukdžiai sesijos metu, vėlgi sveikata, netinkami mitybos sporto nebuvimas, jeigu mes sėdim visą laiką prie kompo, tai
nėra gerai tiesiog ir mūsų laimingumui, ir mūsų savijautai. Analizavimas tai yra mūsų studijavimas, kuris yra arba jo nepakankamai yra, arba jis neefektyvus. Ir smegenys veikiančių preparatų naudojimas. Tai kalbant apie dienotvarkės. Ar jūs, pavyzdžiui, turit, pagalauskit savęs, ar turit dienotvarkės ar savaitės planus, pagal kuriuos žinote, kada žaist? Aš manau tikrai, kad nedaugelis, gal preliminariai kažkas kažką ir daro, bet daugiausiai žaidžia by feel, ar ne, kaip pasakyt. Kaip jaučiat, tada ir žaidžiat. Ir jeigu neturit tos dienotvarkės, tai kas jums trukdo ją susidaryti? Tai nėra sunku ir tai tikrai pagerina jūsų ir time managementą. Ir kad jūs žinosit, kada žaidžiat, jūs pasiruošit tam, jeigu turėsit kažkokią šiokią tokią rutiną. Kitas klausimas, ar jūs planuojat laisvalaikį ar laiką be pokerio? Jūs turit pasakyti draugams, šeimai, kada jūs turėsit išeiginę, kada nežaisit. Ir jie pradės gerbti tą jūsų laiką, nes atrodo labai paprastas pokeristo gyvenimas. Tu turi kiek nori laiko, tu gali kada nori žaisti. Ir toksai negerbtinas užsiėmimas, nes nu, tu nepriklausai nuo niekur, atrodo tau visą laiką seksis. Taip atrodo aplinkiniam, kurie nežino, kurie nesusidūrė su ta profesionalia pusė. Bet vien dėl to, kad jūs turėtumėte, pasakytumėte savo šeimai arba draugams, kad va, aš pirmadieniais tenais, penktadieniais turiu laisvo laiko daugiau, galim ten susitikti, ar eiti vakarniauti ir panašiai. Kitom dienom, prašau, aš noriu žaisti ir aš taip pat turiu darbą. Pagrindiniai trukdžiai, tai aišku, Facebookas, Skype'as, YouTube'as. Twitch'as tas pas daug yra iš tikrųjų, kurie, žinau, žiūri, arba turi įsijungę Facebook, arba Skype, arba iš karto tenais kiekvieną neaiškę ranką kopina ir kelią iš Skype'o, pamato kažkokie žinutės, paskui pradeda skaityti, nors turi dar du stalus. Tai yra labai bloga praktika tą daryti, turi būti visiškai viskas išjungta, tiek Skype'as, aišku, muzika šiek tiek tokia gali būti, ten jeigu jums padeda susikaupti, bet rekomenduoju ir daug kas rekomenduoja, kad muzika tai turėtų būti be žodžių, kad tu nepradėtum pats galvoje niniuoti. Facebookas, kad nu, tiesiog Facebookas ir šiaip yra minus vis sprendimas, ne tik grindo metu, bet tiesiog satima laiko, jeigu dar grindo metu jis ten pradeda čiatinti, tai nei pačiatinsit labai gerai ir produktyviai ir efektyviai, kaip sakant, nei tenais, o pokeris iš vis nuvažiuos. Kitas aspektas yra darbo aplinka. Ar jūs oponentai, jeigu dabar pažiūrėtų, kaip jūs žaidžiat, kaip jūs grindinat, ar jūs labiau gerbtų, ar nelabiau gerbtų, ar ten pas jūs visiškas bardakas, ar jūs gal net iš lovos žaidžiat, ar te laptopą pasiėmė, ar neskiri dėmesio, kaip jūs sėdite atsigulę, nežinau, ant taburetės kažkokios, kur tikrai yra minus VIP. Ir aišku, yra daug profesionalų, kaip tas pats Jason Mercer, kur jis yra nuotraukai metęs, kad jo stalo, darbo stalas atrodo tiesiog kaip šiukšlių dėžė, kur maisto pakelį visur mėtosi. Trečias dalykas, kuris tikrai trūkdo, tai yra aplinkiniai žmonės. Jeigu jūs gyvenat ne vieni, ar su šeima, arba su ten su kambariokais, tai geriausia ant durų, aišku, uždarius duris pasidaryti tokį kaip ir užrašą, kad dabar dirbu ar kažkas tokio, kad nebūtų trukdymų, nebūtų tokių netyčinių žiūrėjimų į kambarį, kai jūs dirbu. Ketvirtas aspektas tai televizija. Čia tas pats turbūt prie YouTube'o, kad geriau nežiūrėti nei televizijos, nei jokių kitų vidujų, nei jokių pašalinių veiksmų atlikti, kurie tiesiog jums trukdytų, kurie jums neleis susikaupti ties kiekvienus statistinių rodiklių pas jūsų oponentus, ar sekti, kaip kas vyko prieš tai kelias rankas, arba man asmeniškai seniau bent jau dažniau būdavo, kai žaisdavom ofise, kad jeigu išsikalbi su kažkuo, apie kažkurią ranką tu neatsimeni, ką tu darai preflopę, ką darai flopę, turnė, žiūri jau riveris, bankas tūkstantis, o pas tave oras ir nežinai, kaip čia taip atsirado viskas. Nes jau pamiršti. Ir penktas, nežinau, ar čia lietuvių rinkai taip aktualu, bet užsienyje ir lažybos statymai, kai žaidžiama, yra labai didelė problema. Na, aišku, kas to nedaro, tas išnaudoja kitų žmonių silpnybės. Ir žiūrėjimas sporto visokių eventų, kai žaidi ir tu statai už juos, atrodo, čia nieko tokio, čia irgi kažkoks pinigų pajamas, bet tikrai tu nepadarysi nei vieno, nei kito dalyko taip multitaskindamas. Ir kai yra
involvinti pinigai ir tu ten, nežinau, gyvai statai už kažką ir tu praloši ir dar žaidi pokerį ir ten praloši ir tavo nuotaika bus ne kažką ir tau ir toksai atrodo, kad tu, nu toks, žinai, pralošęs atrodai, nors galėjai bent jau vienam sutaupyti, to nedarydamas, pavyzdžiui, lažybose, o pokerį gal galėjai geriau kažkur sužaisti, kažkokią situaciją labiau išnagrinėti ir viskas būtų daug geriau. Ok, sportas ir mityba. Labai gerai, kad mūsų visa visuomenė pradeda vis labiau ir labiau sportuoti ir pokerio žaidėjai tikrai turėtų to nepamiršti, tai yra būtina. Reguliarus kardio, kad padidintų ištvermę, kas be ko vis tiek didžiąją darbo dienos dalį mes praleidžiame sėdėdami ir mums reikia tos staminos, kad mes galėtumėm daryti sesijas ten po 8 valandas, po 7 bent jau, o ne po 3 ar 2 per dieną. Nes per 2-3 tai mes sužaisim kiek čia. Jeigu už 2 stalus žaidi, tai tu sužaisi kokius, nu, 40 turnyrų maksimum. Kas per dieną tai yra labai menkniekis. Kai kurie žmonės per valandą te gali sužaisti. Ir ten reloadam dienami 6 stalus, tai... Tai va, tas kardio ir labai priklauso nuo, ir jūsų sveikata priklauso nuo to, kaip jūs sportuosite, nuo to, kaip jūs didinsite tą ištvermę. Ir kiekvieną rytą, žinau, daug profesionalų bent jau užbėga ten 15-20 minučių prasibėgti į parką arba į gatvę. Nesvarbu, čia nebūtinai eiti į sporto salę, tiesiog iš namų išbėgus aplink rajoną pabėgioti. Tikrai ir sveikatai gerai, ir jūsų pokeriui labiau atsilieptų tai. Aišku, reikia nepersibėgti, nes paskui jausitės labai pavargę ir tokie sudaužyti lyg ir visą dieną sėdėti. Dar labai gerai vidury sesijų, ne, nu, vidury dienos išbėgti pasportuoti, nes vis tiek kadangi sėdim, tai ir negerai mūsų fiziniai būklei, bet ir mūsų psichologiniai savijautai. Arba turėti, aš asmeniškai turiu jogos kilimėlį čia visą laiką už savo nugaros, tai vidury po sesijos arba padarau atspaudimą, arba tempimo kažkokių nugarai pratimų, nes sėdėjimas vis tiek vargina ir jis nėra gerai. Kitas dalykas dieta, jūs turite žinoti, kada valgysit, ką valgysit, o ne ten praeina 3 sesijos, noriu valgyti, nežinau ką, tada užsakot iš McDonald'o arba iš nežinau kebabų varo. Tai nėra gerai, tai yra sunkus maistas ir jisai neprideda tikrai į vyrą, yra toksai junk food ir jūs ir levai jausitės ir aišku jūsų fiziniam kūnui yra blogai, jūs blogiau atrodysite ten paskui, jeigu nesportuosite ir valgysite tą junk foodą. Tai turėti, žinai, 5 kartus per dieną valgau, žinau kada valgau, ką valgau. Aišku, tai reikalauja kažkokios disciplinos, bet tikrai, tikrai tai yra pliusyvis sprendimas. Kitas dalykas, prie dietos taip pat geriau gamintis, pavyzdžiui, aš darau, kad ryte aš pasigabinu maisto visai dienai, paskui jį tarp puodo pasišildau, ten kelis patiekalus ir valgau. Tai yra tikrai laiko sutaupo, negu ten po kiekvienos sesijos gaminti, plius rytais bent jau aš porą valandų stengiuosi nežaisti nuo pat prabudimo, susitvarkyti kitus reikalus, nes tiesiog dar ir galva netaip veikia, kavos išgeri, tenai susikoncentruoji, atrašai visiems, kas ten parašė ir tada žiūri. Dėl to ir maistą geriau tuo metu gamintis, nes tai yra vis tiek techninis dalykas, jis nereikalauja daug proto, iš vis nereikalauja praktiškai, kad pagamint maistą ir pasidarai visą dieną, susidedi dėžutes ir turi. Ir tu žinai, kad tu turėsi valgyti, tau nereiks dėl to stresuoti, nereiks dėl po to žiūrėti, kur tu tą maistą gauti ir panašiai. Kitas aspektas tai yra alkoholio vartojimas. Čia manau nereikia net aiškinti, kad išgėrus žaisti tai yra minusyvi, kad ir kaip tai smagu atrodys, aišku, ten su draugais kartais išgeri porą alaus ir MTT varai pažaist, bet šiaip, jeigu taip žiūrinti profesionaliai, iš profesionalios pusės, ar tu norėtum, kad, žinai, ar tu gertum darbe, nu negertum. Ir alkoholis tiesiog gal ir suteikia kažkokį pasitenkinimą, bet pokeriui tai tikrai neprideda, tai žinai, jį reiktų vartoti nežaidžiant ir vis tiek mažiau, nes jisai, nu, žaloja tas smegenų ląsteles ir paskui bent jau man labiausiai nepatinka gerti vien dėl to, kad tu kitą dieną prarandi. Nu, žiūrint, aišku, kiek gerti. Ir penktas aspektas, apie kurį norėčiau pakalbėti, joga.
kas gal atrodo kai kam kvailas dalykas, bet vis daugiau ir vis daugiau žmonių pradeda pastebėti jogos privalumus. Yra YouTube tikrai puikių video, nereikia ten niekur eiti, pasiekius tos jogus, mokėti pinigus gali tikrai savarankiškai. Aišku, gerai būtų nueiti ten porą kartų, kad ten parodytų, kaip teisingai daryti, bet yra YouTube belenkiek video, ten įsivedi 15 minutes jogą ir tau, kad ir angliškai nesupranti, tau tiesiog rodo, ką daryti, kaip kvėpuoti ir tai yra tikrai tikrai padeda. Kai tu jautiesi toks laisvesnis, nes kai aš einu pas kineziterapeutą, tai iškart mato žmogus, kad tu sėdimą darbą dirbi, nes tavo nugara yra surakinta ir nors ir mes žaidžiam atrodo dabar, bet vis tiek reikėtų žiūrėti ir į ateitį, kaip mes jausimės ten po 10 ar 20 metų ir mes jeigu visą laiką sėdėsim, dar neduok dieve tenais gersim daug alkoholio ir valgysim junk foodą, tai neaišku ar po 10-20 metų mes išvis galėsim atsistoti. Dėl to joga ir yra labai jau senas, labai labai senas, kaip pasakyti, sena disciplina, kuri atpalaiduoja tiek kūną, tiek protą. Ir aš visiems tikrai rekomenduoju išbandyti bent jau. Iš pradžių atrodo sunku, ten aš irgi nepasiekdavau kojų atsilenkęs ir panašiai, bet po biškį tu prasilauži, matai tą savo improvementą ir džiaugies to. Kalbant apie mokymąsi, tai aš stengiuosi asmeniškai mokytis bent jau 10 valandų per savaitę ir kartais 15, nes ten 2-3 valandos, ten jeigu jūs valgydami kažką pasižiūrit video kažkokį, nu tai čia žinai 15 minučių, tai ne mokslas aš manau. Ir didžiąją laiko dalį jūs turėtumėt praleisti žiūrėdami hangisterį ir lygų ieškojimai, tai čia arba patys gali daryti, nebūtinai reikia coacho, jūs žiūrit savo hand history ir ten užsinautinat rankas, pastebėt, kuris labiausiai minusuojat, kurim labiausiai neaiškumų kyla ir paskui jūsų coachu galite aptarti tas situacijas ir gal net pažiūrėti video pas mus bibliotekoje, vis tiek yra daug tų video, beveik visi spotai, jeigu ne visi aptarti, prie visų stekų gilumų ir patys galite išspręsti tą problemą, ir net tai aišku yra coachai, kurie pas mus tikrai yra kompetentingi ir gali išspręsti jūsų ir matematiškai, ir prieš populationą kiekvieną situaciją. Kitas dalykas, daug iš mūsų steiblo, jie patys, daug žmonių neprašo pamokų, labai vienas kitas retas parašo, kad va, man reikia pamokos. Daug kas žiūri tiesiog video ir jiem atrodo, kad čia taip, jie yra video yra gerai, bet su video būtina daryti užrašus. Ta prasme, tu turi pasijungti vienam skrynė, nu arba tam pačiam skrynė YouTube'es video, tam mūsiškiai arba bet kurį, o kitam atsidaryti Word'ą arba Notes'us ir tiesiog užsirašinėti kokius ten spotus, kas ten, kokie buvo pagrindiniai taškai, pointai tos pamokos ir ką jūs pats asmeniškai išmokot. Kitas dalykas dėl video, dabar YouTube jau kiek laiko yra toks dalykas, kad tu gali pagreitinti video. Aš asmeniškai nebežiūriu video aš žiūriu video pusantro karto greičiau, negu jie yra iš tiesų, tai daug sutaupo laiko, nes vis tiek mes suprantam, ką žmogus kalba, jeigu yra jis pagreitintas. Todėl siūlyčiau ir dabar šitą video galite pasigreitinti, ten yra 1,25x arba 1,5x. Ir jeigu, kai žiūrit hand history, jeigu kažkokių neaiškumų jums kyla, tai tiesiog susistabdot, prisilietinat, atsukat ir pasiklausot dar kartą. Bet tikrai tai taupo laiką ir tu gali daug daug efektyviau viską padaryti. Kitas punktas yra geresnių žaidėjų pamokos, tai kaip ir minėjau, coachų visų, arba net galite daryti pamokas kartu. Aš asmeniškai pasidarau dviese tiesiog rankų peržiūrą su kažkokiu kitu mūsų teiblo nariu. Tie, kas žaidžia ten 10 eurų limitus, tai tikrai jūsų daug yra, galit kartu tiesiog susižiūrėti, paskui įmesti klausimus į Hand History chatą ir jie bus atsakyti ir tiesiog, jeigu coachas negali, vis tiek mes irgi žaidžiam ir Erika žaidžia, ir Aivaras žaidžia. Tai nors aišku stengiamės visi, kas parašo, visi gauna pamokas per 2-3 dienas, gal net ir tą pačią dieną dažnai yra gaunama, jeigu yra laiko. Tai jo, tai žiūrėti hand history ir prašyti tų pamokų, nes video yra gerai, bet daug geriau, kai yra dirbamos tavo hand history.
Na ir požiūris tas turėti, mes turim būti kaip profesionalūs atletai, nes kaip ir minėjau anksčiau, jeigu, nežinau, futbolininkas nesitreniruotų, tai ar jis galėtų ten, ar jis išvis kiltų savo karjeros laiptais, bet turbūt dažniausiai ir tikrai kristų, tikrai nekiltų, gal dėl ką talento išstovės ten tam pačiam lygyje, bet ilgam laikotarpiu tikrai jisai neturėtų kažkokių didelių perspektyvų, taip ir mes. Žaidimas sunkės kiekvieną dieną, tai mes turim neatsilikti ir tobulėti. Tai tiesiog mokytis yra privalu, jeigu mes norim ten kilti limitais ir mums neužtenka žaisti ten 5 ar 10 eurų. Jeigu mes norim tikrai būti geriausi tam limitai, rodi, kad tu esi geriausias kyliu aukščiau ir tai ateina ir finansinė nauda ir nežinau, aš pokerį žaidžiu, nes man patinka tiesiog kompytinti, varžyti su kažkuo, apžaisti kažką psichologiškai arba iš protiš, arba savo skilų, tai ir manau rimtai pat turėtų būti, kad tai nėra lengvas pinigų šaltinis. Lengvas pinigų šaltinis yra, nežinau, bet koks darbas šiaip nėra lengvas. Kad ir maksimai ten dirbti kasininkę už 300 eurų nėra lengva, bet tai nieko nereikia galvoti, čia reikia daug galvoti ir čia reikia nemeluoti savo pirmas dalykas, jeigu tu nori būti pasiekti kažką. Kaip ir alkoholio vartojimas, taip ir kiti preparatai, narkotikai, aha, klaida. Tai žalė. Aišku, smagu gal kartu nuo karto, bet žaidžiant tai tikrai neprideda į vyną. Nors kartais kai kam atrodo, kad prideda, bet tikrai galiu garantuoti, kad ne. Tai vien kiti vartoja, kad pašalinti emocijas. Treti, kad pagerinti susikupimą, dabar yra tas mikro LSD labai populiarus arba kiti preparatai, bet iškart kyla klausimas, jeigu jūs išsuktumėt jackpot arba ten 1000x, ar norėtumėt, kad jūsų oponentai būtų apsvaigę, pavartoję ten kažko ar blaivus? Aš manau, kad tikrai norėtumėt, kad būtų pavartoję, nes išsukit 1000x ir esi užvartojęs ką nors, tai nežinau, ten gali šokas ištikti. Ir nebežaisi taip, kaip nežaisi savo aukščiausio žaidimo, nežaisi didžiausio EV žaidimo. Taip, kad tie narkotikai, nežinau, manau, iš mūsų nėra kas čia vartoja, bet tiesiog Elliotas užsiminė apie tai, nes Amerikoje tai yra tikrai didžiulė problema. Vėlgi, kam problema, kam tai edge, kam pranašumas prieš tuos, kurie vartoja, bet tikrai nerekomenduoju ir nežinau, nemanau, kad long run gali būti plius vis sprendimas vartoti kažką tai. Ok, tikslai. Tai manau yra būtina nustatyti tikslus. Ir būtina, kad tie tikslai būtų pasiekimi. Tu negali nustatyti, žinai, sužaisiu ten 10 tūkstančių games per mėnesį. Nu, tai nėra pasiekiamas. Vienas ten keli žmonės pasaulyje jo yra tą padarę, bet paskui po 2 mėnesių nebežaidžia pokerio pusę metų. Nes tiesiog arba ten žaidžiu 5 eurus, padarysiu 50 tūkstančių arba ten per mėnesį, žinai, nu nėra realu. Dar jis nėra realu, jeigu tai išsikai jackpotą, bet kiek realus yra jackpotas. Kitas dalykas turi tikslai būti nefinansiniai, tai gali tu dėtis, kad geimų skaičius, tai yra tavo mokymosi valandų skaičius, žaidimų dienų skaičius, kaip ir yra kitas punktas, kiek tu žaisi tą savo EA game, nors turi tenkti visą laiką žaisti, bet ne visą laiką išeina ir ypač naktim ten, kai 3-4 stalai pajungti ir B plus užtenka to žaidimo lygio. Ir geras dar dalykas yra užsirašinėti savo sesijos, gale sesijos arba gale dienos ten vertinti, va sužaidžiau ten 115 game'ų, pirmus tenais 50 game'ų žaidžiau A plus žaidimą, kitus ten 20 A minus ir ten paskutinius jau B plus, B minus, arba C. Ir tiesiog sekti savo tą progresą ir žinoti, kaip kas vyksta. Ir tikslus galim kelti dienos, savaitės, mėnesio, ketvirčio metų. Dienos, tai čia aš, pavyzdžiui, kiekvienos dienos vakare išsikeliu kažkokį tikslą kitai dienai, kažkokius, ką aš turiu padaryti būtinai. Savaitę ten sekmadienį pasidarau, mėnesio kiekvieną mėnesio dieną. Tai manau tikrai labai pravartu ir čia ne tik pokeriui tinka šitie tikslai, bet šiaip visuose gyvenimuose ir tiesiog, kur tu nori pasiekti kažką. Tai yra tingėjimas, atidėliojimas.
Dažniausiai tie žmonės, kurie atidėlioja ir tingi pokeryje kažką daryti, jie ir gyvenime yra tokie tinginiai arba atidėliotojai. Ir jie bijo tiesiog klysti. Bijo kažką ne taip padaryti, dėl to jie nieko geriau nedarys, atidėlios, ai čia žaisiu poryt, dar kažkada, kitą savaitę ir tol, nes jūs ką nors. Žaidimų skaičius yra jūsų draugas. Kuo daugiau sužaisit, tuo daugiau jūs ir laimėsit. Kitas dalykas, kad kai kurie žmonės tiesiog niekad neturėjo rimtai mokytis. Jie tiesiog mokykloje gaudavo geriausius pažymius, nes jie suprasdavo sistemą, jie suprasdavo, ką ten reikia daryti, bet jiem iš talentų turėdavo protingi šiaip ir niekad neturėjo kažkur stengtis, kaip ir universitetai taip pat. Taip pat gali būti tiesiog ateini ir tau nieko atrodo nereikia daryti, viskas lengva, viskas sukramtyta, paduota tau tiesiog, žinai, praryti reikia, o pokerį nėra, taip tu turi pats stengtis, tu turi kiekvieną dieną būti geresnis ir geresnis, tu turi investuoti laiko į save ne tik į žaidimą, bet ir į visus kitus dalykus, apie kuriuos kalbėjau prieš tai. Ir suprasti, kad pokeris tikrai nėra lengvi pinigai. Tai yra, gali vieną dieną labai sektis, žaisti, gali gerą žaidimą demonstruoti ir tu vis tiek galės sėsios liksi minuse. Tai tikrai reikia pagalvoti, ar verta. Gal geriau, žinai, jau toj pačioj maksimum dirbti už 300 ir tingėti ir atidėlioti viską. Ir sunki realybė, kad pokeris kiekvienais metais sunkėja. Programinės įrangos, tokie kaip PIO solveriai, Poker Trackeris tas pats, Flopzilos, Equalab, jie mažins pranašumus, bet todėl reikia jų ieškoti visur kitur. Kaip mityboje, sporte, mokymuose, savo ten oponentų žiūrėjimo, lygų ieškojime ir taip toliau. Ir tie, kuriuos dalykus išvardinau, jie nėra pasirenkamieji. Jie yra privalomi. Jeigu tu nori uždirbti ir gyventi iš pokerio dar ilgai, tu turi būtinai juos įdiegti savo gyvenime. Nes kitaip tu tiesiog pralošinėsi ir tu leisiesi limitais, kaip yra daug, kurie žaisdavo ten 500 heads-upus. Dabar nebytina $30 spinų. O dėl ko? Dėl to, kad priprato tiesiog. Atrodo viskas lengva, bet pokeris keičiasi. Pokeris, kaip žaisdavom 20-ais. Ir kaip dabar yra žaidžiama, tai yra visiškai skirtingi dalykai. Tai yra ir žaidėjai yra daug pranašesni, tie patys fišai jau supranta, ką daro. Dėl to turi būtinai diegti tai. Ir tai ne tik, sakau, pokerė, tai tavo gyvenimas tiesiog pagerės. Jeigu tu nuoširdžiai tikėsi tai, ko darai, ir tu dirbsi ties tuo. Ir mūsų šalyje už pokerę galima tikrai uždirbti daugiau negu teisininkai, tikrai daugiau negu daktarai. Tik reikia žiūrėti taip kaip į darbą. Įdėkite, nors sakau, 15-25% daugiau ir nuo rytojaus ir jūs pamatysit, kad rezultatai ateis. Aišku, jie gali ne iš karto ateiti, reikia to consistently dirbti su savimi, kad pamatytume tuos rezultatus. Ir tikrai siūlau investuoti save, tai psichologijos treneriai, nežinau, Lietuvoje gal nėra jie labai eskaluojami, bet tas pats Zigmas gal, manau, yra neblogas. Elio Troikas, supranta angliškai, tai čia yra visiškai genialus pasirinkimas, aišku, jis yra nepigus, bet 5 pamokos su juo ir tu pakeisi visą savo požiūrį, ne tik į pokerį, bet ir šiaip į darbą, į save. Sportui asmeninis treneris Lietuvoje, nu, ką mes uždirbom, tai yra sąlyginai dar nebrangus. Bet žinai, geriau negu pats ten nueisi į džimą pirmą kartą ir susilaužysi ką nors arba pasitemps ir niekad nebenorėsi eiti. Maistas, tai galima, ten yra dabar gi daug tų 7-pack champions, kur tau atveža maistą į namus visai dienai, ten už 20 eurų, aišku, 20 eurų dieną yra gan brangu, bet kai tu pasieksi aukštus limitus, tu suprasi, kad jeigu tu į valandą darai 50 eurų ir tu valandą užtrunka daryti pietus, tai tau geriau kiekvieną dieną, žinai, tegul atveža, nes aš ir kartais tą pasinaudoju, žinau, kad daug grindinsi arba savaitės dėl leaderboardų, tai geriau užsisakai ir viskas, ir ramu, jeigu tu uždirbi ten, nežinau, nu, kad ir 20 eurų tau uždirbi, bet tu, jeigu tau atvežtų, gausi kokybišką maistą. Namų tvarkytojas, nežinau, vis tiek, vėlgi, reikia žiūrėti į laiką kaip pinigus, jeigu jūs ten užtrunkat valandą tvarkydamas namus, tai 50 eurų. 50 eurų vėl išleidžiat kažkam, būtumėt geriau uždirbę, kaip PV.
Dėl to namų tvarkytas 20 eurų gali pasimti, išvalys visus namus ir ramu bus. Ir profesionaliai, ten pats žinai, terliosiasi ir dar neišvalysi normaliai. Ir savęs vertinimas, manau, svarbu. Tikrai nemanau, yra svarbu. Ir dabar galite kiekvienas savo atsakyti, kaip įvertinate savo požiūrį į darbą, iš buvo darbą nuo 1 iki 10. Gal žinot, kokius pakeitimus padarysit nuo šiandien, kaip žiūrėsite atsakingiau į tą darbą, į pokerį, į savo gyvenimą. Ir šiaip, kokie jūsų yra gyvenimo, karjeros tikslai, ką jūs norite pasiekti, kokie jūsų gal ir yra turit kažką norit padaryti, namą pastatyti ar nežinau. Ir ar jūs manote, kad jie yra pasiekimi, nes geriau pradėti nuo mažų tikslų ir tada lipti laipteliais. Tuos, kaip sakant, milestonesus pasiekus, tu ir pats geriau jausies, negu turėti neis nepasiekiamą tikslą ir gali galvoti, kad, nu, sufeilino. Tai va, čia toks savaitgalinis video. Nežinau, gal kam. Jeigu yra klausimų, tai rašykit, atsakysiu. Ir tikrai, pabandykit kitaip, pažiūrėt, kad čia nėra tikrai lengvi pinigai bet su dideliu darbu gali teikti ir malonumą ir uždirbti pinigus. Tai va. Tai tiek, iki.